Daug elektros galvau, pavargau, nusikaliau. Čia turbūt taip reikėjo pašvendinti savo 1000 subscriberių dieną. Wow, wow. Tai didelis ačiū Jums, kad esat, prenumeruojat. Tai tikrai noriu Jums padėkoti, kad jau taip ilgą laiką esat su manim. Mano YouTube karjera principė prasidėjo 2015 metais. Tai per 5 metus tiek paaugau. Žinoma, visas sprogimas tapo 2019 metai. Tai yra mano metai, bet panašu, kad ir 20-ieji metai dar toksai pusevelnė, neskaitant, kad labai daug niuansų pas mus šiandien aplinkui. Korona, Kobe mirė, Australija degė ir kitos stichijos. Bet dėkui Jums, kad esate, kad prenumeruojate. Jeigu to dar nepadarė, tai paspauskite subscribe. Ir šiandien visą dieną, principė, prie kompo prasidėjau, prie logotipų. Nes kiekvienas remėjas nori ko geresnės logotipo vietos ant baidarės. Automatiškai man darbas mąstyt, galvot, bet jau atrodo išsigryninau kaip kas. Kol kas dar neatskleisiu, noriu pilnai viską dasimušt, pasidaryti ir tada jau galėsite ir Jūs pamatyti galutinį variantą, nes manau kitą savaitę jau gal ir bus galima nešti logotipus spausdinti, atspausdins, tada klijuosi man baidarės ir prasidės visas menas. Taip, atrodo, mano višta baigė kepti. Super, su paprika. Ir šiandien planavau dar sėsti prie darbelio dėl Lietuvos rekordų. Tai nežinau, ar spėsiu ar ne, nes reikia pasidaryti žiniaraštį. Žiniaraštis skirtas tam, kad tu kaip ir užfiksuotum raštiškai savo lokaciją. Nes čia irgi vienas bus toksai iš iššūkių mano kelionės metu, kad man reikės rinkti parašus iš kuo viešesnių įstaigų, ar tai būtų paštas, mokykla, žinoma, tinka ir parduotuvės, ir rinkti parašus iš ten dirbančių darbuotojų, kad jie kaip ir patvirtina mano buvimo vietą, kad aš šiandien esu tokiose koordinatėse, abudu pasirašysim, taip pat reikės parašyti turbūt datą ir kas dar svarbu, kad jisai pasirašytų savo pareigas, kuo aukštesnės pareigos, tai tuo tipo tas trečiasis asmuo, kuris nėra visiškai susijęs su tavo rekordu, jo patvirtinimas yra toksai švaresnis, geresnis, kokybiškesnis, nu, tipo. Taip man sakė. Tai va, reikia pasidaryti tą sąrašą, kadangi Dunojus yra 2850 km, tai aš taip manau, per tą visą kelionę, per tą visą distanciją, tuos 4 mėnesius, surinkti kokius 30-40 parašų, gal visai neblogai būtų. Žinoma, čia reikės mano baidarę kažkur palikti, kažkur sustoti. Nu, truputį reikės pasižiūrėti, kur aš galiu tą visą atlikti. Na ir žinoma, įamžinti starto pradžią ir kelionės pabaigą. Tai ten turbūt gali ir nebūt kažkokių net įstaigų. Tai aš klausiu dėl šitos situacijos, tai šiaip net užtenka video medžiagos, kad aš prisistatau, parodau GPS-ą, savo koordinatės, tenais taip pat galima ant to žiniaraščio kelionės užrašyti jas ir tą patį video, tas pats video tampa kaip ir įrodymas. Ir tada tu jau juos siunti Lietuvos rekordų knygai. Tai principiau tą visą informaciją sukaupus, surinkus, viską surašius, tu jau nusinti Lietuvos rekordų knygai, nu ir tada jau jie sprendžia, tvirtina ir panašiai. Tas gali, manau, irgi užtrukti gal mėnesį, gal net daugiau, o gal labai greitai, kada oficialiai registruoja tą rekordą. Tai va, tokie niuansai ir tą žiniaraštį reikia pasidaryti. Tai čia aš tokių visokių darbelių, tai čia aš turiu, ką man reikia nuveikti per dieną. Tai va, visą dieną prisėdau ir galvau, gal vakare išleisiu lauką, bet žiūriu, ne tik atlangas apšiktas, bet ir oras panašus. Taip pat tikiuosi patiko vakar vlogelis su Dodge Challengeriu. Nu, automobilis tikrai susiela. Dar, manau, iki kelionės sufilmuosim 3 automobilius. Kažkas bus net ir gal galingesnio. vienas gali būti egzempliorius, bet šiaip tais jo. Nors aš nesu tas automobilių fanatikas, ta prasme, aš automobilių teisės išsilaikiau, kai man buvo 22 ar 23, kad mano dabar stažas yra 3,5 metų tik tais. Tai aš dar nesenai saliginai klevas buvau. Manęs kažkaip niekad tie automobiliai nežavėjo, nesidomėjau. Na bet kai va, vis tiek prieini prie tokio dalyko, kad kaip filmavimas, tai vis tiek kažkiek pasidomi ir panašiai. Nu tai tas blemačka America Muscle tikrai turi savo šarmą. Tai va, kalbant apie rėmėjus. Čia prieš kelias dienas man parašė Aurimas, sako, mes matėme, kad jūs keliavote su mūsų džemperio Aurimo Skandinavijos kelionį. Tai mes jums norėtume padovanoti naują. O, sakau, okei. Išsirinkau, nusinčiau adresą, atsiuntė į Vilnių. Dabar turėsiu į Vilnių lėkti, nes po to ten paštomatas susidarys ir vėl gražins prekę. Well done. Nu, aišku, aš irgi pats padariau klaidą, nepasakiau miesto. Pasakiau adresą ir telefono numerį. Ir į Vilnių, kad nusintė. Aišku, kai tau parašo Aurimas, kai tave pamini Stonkus, tikrai smagu, prasme, tokie dalykai. Pasijauti truputį ir įvertintas, ir pastebėtas. Bet tai yra dėl to pasiekoje, kad, nu, aš tikrai manau, nemažo darbo įdėjau į savo YouTube kanalą, jaukimą, į pastą, prasme. Manau, aš tikrai saliginai tiek, kiek įdėjau, tai tiek ir turiu. Sąžiningai darau, kas patinka, matau, kad sekasi, tai viskas, manau, eina gerin. O turėtų rėmėjus ateityje tokio kaip Aurimas, tai tikrai būtų fainai. Rimta įmonė, Lietuvos įmonė, tai kai tokie parašo, tai smagu. Na, bet kokią atveju man reikės Vilnių, nes su pipiru dar susitiksim, pasimsiu kamštį baidarį ir taip pat pasimsiu iš pipiro atsarginį plasmasės gabalą. Jeigu netyčia baidariai trūktų arba skiltų, nes baidariai yra iš aukšto slėgio polietileno, HDPE trumpinys. Tai joks ten stiklo pluoštas, tie opoksidiniai klijai ir kokia ten yra, neveikia ir nelaiko tos baidarės, atšoka viskas. Nu, polietilenas tokia medžiaga. Todėl vienintelis būdas, kaip ją suklijuot, tai yra patį polietileną įkaitinti. Ir geriausia dar dėti papildomą iš tos pačios medžiagos polietileno kažkokį sluoksnį, įkaitinti jį, kad tokia būtų jau minkšta ir užglaistyti. Ir tada sustingsta ir gaunasi, kad baidarė sulopita. O aš kadangi kelioniai, nu, neturėsiu ten jokių prietaisų, kas būtų, pavyzdžiui, patogu koksai lituoklis. Ir tokioje situacijoje palituoti biškį, aplydyti tos plasmasės, sustingsta ir viskas gerai. Bet aš turėsiu dujinę. Viriklytę nuo dujų mažytę. Tai jeigu ten duodi ugnies, karštis nemažas, tai gali truputį palaikyti aplink tą vietą, sušils ir gali aplydyti ir užteplioti. Nu tai va, gausi tą tokį, ten sakė, seną baidarę paėmė, supjaustė ją, nes jau buvo ten gatavo jinai. Ir tas plasmasės naudoja tiesiog baidarių aplopimui. Nes kai žmogus turi 40 baidarių ir dirba kiekvieną sezoną su jom, pastovi daug žmonių, tai jos kyla, lūžta, nu tenka lopyti, nepripirkinėsi jų. Pasimsiu va tokį ekstra gabaliuką ir aš irgi turėsiu. Just in case, tikiuosi neprireiks. Jeigu būtų baidariai iš stiklo pluošto, tada viskas paprasčiau, ten pasiemi tų klijų, pasiemi tą tinklelį, sutepi viską, kali, pabūni ten pusdienį, neplaukęs ir viskas sustingsta ir laiko tas stiklas pluoštas. Ant polietileno taip neišeina. O dabar nors oras ir ne pats geriausias, krapnoja, bet šilta, tikrai šilta. Tai galvo, biškį prapūsiu galvą, užsieks tuose namuose sėdėti. Tai va, lėkiu atsipalaiduot, jums taip pat gero pabaigos savaitgalio ir kai visą laiką bičiuliai iki rytojaus. o poryt reikės kažką galvot rimtą video, metinės vlogų, gal turit idėjų, nes aš kaip ir idėjų turiu, bet labai užtruks ilgas montavimas, tai nežinau, bet čia tokio reikia labai greito, efektyvaus, kažko. Lauksiu komentarų. Iki.